Sveiki, portalo Kauno dienos skaitytojai. Atėjau po daugiau nei mėnesio į Kauno Akropolį ir didžiuliai mano nuostabai, kamščių, kuriuos aš čia tikėjausi rasti, nėra. Štai pasižiūrėkite, koks tai vaizdas yra pirmajame ir antrajame Akropolio aukšte. Sveiki, esu dar viename prekybos centre, šį kartą Megoje, ir vaizdas čia labai panašus kaip ir prieš tai buvusiame Akropolyje. Vidudienis, šiek tiek po jo, o žmonių čia beveik nėra, taigi prekybos centrų nepasilgo niekas, apatinių viršutinių drabužių nebereikia niekam, kaip ir avalynės arba papuošalų.